let's go. Make no excuses now. I'm talking here and now. I'm talking here and now. Let's go. Your time and money now. I'm talking here and now. Vyrai, padariau naują dalyką. Visuomet galvojau, verta tikriausiai surašyti mano visą alfa vyras mokymų medžiagą. Nu, pavyzdžiui, ateina mokinys, kuris nemoka nieko. Ir visą DVD sufilmuoti, kaip jis tampa merginų lovelasas. Nuo nepasitikinčių savimi iki merginų lovelas. Visa sufilmuota DVD medžiaga. Šį dalyką padariau dabar su Algirdu. Jis atėjo į mano mokymus, negalėjo prieiti prie patinkačios moters. Gaudau iš 10 numerio, aš ten nežinau, gal tik vieną. Jo tikslas buvo visiškai drąsiai pasikeit savimi prieiti prie bet kurios karštos moters ir gauti bent 5-6 numerius iš 10. Mes tai padarėm, jis atsidūrė B taškė. Jis dabar seminarą veda, jis visiškai nebijo prieš auditoriją kalbėti. Jis yra drąsus pasikeit savimi, jis puikiai vystų pokalbį su moterimis, jie sudomina ir gauna jų kontaktus karštų moterų. Aš sufilmavau visą mokymo etapą, pirmąjį alfa vyras.